galbūt pralaimėtas finalas, tai tikrai dadėjo daugiau motivacijos parsivežti nors vieną prizą į Marijampolę. Na, kiekvieną dieną atliekame tikrai metimų nemažai, tačiau turėjau galimybę treniruotis lygiai taip pat, kaip metėme čia. Na, man ir Ela Briedytė visą laiką kartoja, kad svarbiausia nematyti aplinkui žiūrovų, susitvarkyti su jauduliu ir tiesiog mesti šaltais nervais. Ne, galbūt iš tikrųjų ir išmokau nepergyventi prametus kelis metimus.